Tikiuosi po 3 savaičių vietoj epic kadro sovietinių daugiabučių darysiu epic kadros egzotiškos čilės. Nu bet, ką turim, to reik džiaugtis, ane? Tai šiandien antroji diena su Soniuku, ZV1. Ir kalbant apie čilę, jau turiu naujus batus, kurie žudys Čilės ugnikalnius, Zamberlando Vertex modeliukas iš Charmer civiliams. Tai šiandien sutarėm, kad aš pasiemu ir prieš tas 2-3 savaitės iki skrydžio man jos tikrai reikia išvaikščioti, pritrinti, kad koja priprastų ir nebūtų paskui bėdų pačioje kelionėje. Tai manau, dabar bus mano daily batai kiekvieną dieną, kad iki kelionės pradžios jie jau būtų susipažinę su mano pėda. Jo, tai siuntinukai pas mane plaukia iš visur. Tai dabar ten laiską nešiausi, tai pamatysite kitą savaitę pas mane Instagram'e. O dabar kas atėjo pas mane, tai bent svarbus dalykas, tuo parodysiu. Nu, aš tikiuosi, kad čia tas dalykas čia turbūt būtų svarbus bet kuriam backpackeriui vlogeriui. Kitaip negaliu labai išskirti. Čia yra kietas laptopo dėklas. Nes aš turiu minkštą laptopo dėklą, bet pasitariau su Renaldu. Jisai man rekomendavo imti kietą, nes visgi sako, tu imsi laptopą į kalnus, kiši į savo tą 70 litrų kuprinė, tą laptopą, kiši dar kažką, kiši vandenį, kiši droną, kiši, nežinau, batus. Ir finale, nu, dronas susispaudžia, jo, pavyzdžiui, draugas, taigi tai va keliavo ir gavosi, kad jam kažkas įspaudė iš išorės laptopo ekraną, atsidarė laptopą, ekrano matricai ten išbėgus, žodžiu, viskas. Ekranas parėjęs. Tai dėl to sako, tau reikia 13 solių kieto. Jisai nėra visiškai kietas. Visiškai dėžė nėra, bet jau tokia struktūra visai kietoka, nelabai tu čia taip palankstysi. Tai kompas turėtų tilpti. Tuo pažiūrim. Jo, tilps. Tilps kompas ir dar liks vietos. Grįžtant prie batų, kad neužduotumėt papildomų klausimų, man nereikėtų atsakinėti. Storas padas, tvirtas, nelabai net palankstysi su rankom. Uždengtas Gore-Tex'u, turi Gore-Tex'ą, virš 2 mm oda. Tai batas kietas, aukštas, tai turėtų gan ir Vibram padas. Tai, manau, į kalnus geras variantas, galėsiu spardyti ugnikalnio uolienas. Nes prieš tai rinkausi truputį kitą modelį, bet odos storis, apsiuvimas yra 2 kartus, gal net daugiau, plonesnis. Tai pats paviršius batų yra minkštesnis, jau kai kalbama, kai tu gali ten koją gauti į akmenį, akmuo į koją, ir panašiai lengvesnis prakirtimas pačio bato, nu, truputį pavojingiau.
ir netaip saugiai. Tai šitas variantas geresnis, plus ant jų dar bus dedamos katės, žinoma viršukalnėse, žinoma, kur bus sniego, nes ant akmenų nereikia kačių. Bet kadangi čia nėra tie oficialūs batai, kur dedasi tos fiksuotos katės, tai ant šito modelio dėsis paprastos katės ir rišamos katės. Ir rišamos katės, nu, principe, bet kokio bato galima uždėti, bet svarbu, kad padas būtų kietas, nes kai tu susiriši kates, tada jos laužia batą ir jeigu minkštas padas, tai tu neuždėsi kačių ir tau tiesiog sulenks batą ir bus skausminga pačiam net žygiuoti. Tai va, tiek apie batus, o daugiau tai turėtų kitą savaitę jau susirinkti, susirankyti visus daiktus, tada logotipų, spauda, siuvinėjimai, kiti dalykai, daug kas klausia, kada pirksiu bilietus. Bilietų neskubu pirkti, nes truputį baisu, jeigu netyčia dėl COVID-o atšauktų skrydžius. Ir tada, kiek žiūrėjau, jokia draudimo kompanija Lietuvoje neapdraudžia būtent šitos situacijos. Neapdraudžia atšaukimo bilietų dėl COVID-o ir jie nekompensuoja. Tai vadinasi, va tai buvo 900 eurų ir nueitų. Tai tikrai neskubu su bilietais, gal net kitos savaitės pabaigoje. Manau, su Renaldu susėsim, nes čia bus gan įtemptas dalykas bilietai. Suprantat, reikės pirma susižiūrėti bilietus ir prieš pat perkant, jau kai jau nusispręsiu datas, prieš pat perkant, tada eiti iš karto į Čilės webus dėl automobilio, susiderinti, ar į tą oro uostą atvažiuoja automobilis, kurį galima palikti, kainas, viską, žodžiu, susiderinti automobilį. Tada jau kaip ir galima pirkti bilietus, nusipirkę bilietus, iš karto galima imti ir sveikatos draudimą, kuris taip pat dengia COVID-ą, jeigu tu susirgi pačioje šalyje. Tai šitas dalykas, ir tada, kai jau turi visą tai, tada jau gali susirankioti per Airbnb būstą. Būsta 10 dienų, nes pagal dabartinę situaciją tu turi 7 dienas karantinuotis, pasidarai testą ir kaip ir laisvas, arba nesidarai testų ir karantinuojas 10 dienų. Nu tai vis tiek kaip ekstra pasimsiu 10 dienų, tai va toksai turi būti eiliškumas, tai čia vos ne per vieną vakarą turės įvykti visi punktai. Tai Renaldas padės, nes jisai šneka ispaniškai laisvai. Tai susiskambinsim su Čilė, per Viberį, manau. Tai čia bus vakaras bet kokio atveju, nes skirtumas yra 5 valandos. Tai jeigu pas mus čionais yra 5 vakaro, tenais yra vidurdienis. Tai va reikia orientuotis, kad vakare susitiksim su Renaldu bet kokio atveju ir jau spręsim tą pagrindinę dilemą. Bilietai, draudimai, būstas, automobilis. Automobilis, kalbant apie automobilį, gavau naudingos informacijos, nes šnekėjau su Tadas Jeršovas įkopęs į Ojos del Salado ugnikalnį, aukščiausią planetos ugnikalnį Čilėje. Taip jis yra tą padaręs, aš nebūsiu pirmasis įkopęs, tai jis man davė šiaip tokių patarimų dėl automobilio, kad reikės iki kai kurių ugnikalnių važiuoti, tarkim, išdžiūvusiom upėm ir panašiai, tai bet kokio atveju reikės 4x4 džipo. Nu, jeigu tu nori davažiuoti arti, arba tau reikės kokią dieną vieną skirti grinai ėjimui. Na ir tai, riski. Tai padangų nuleidinėjimai, kad pravažiuotum tokius smėlynus, turėt pompas su savim bagažinį ir panašiai. Ir taip pat šnekėjom apie tą aukščiausią ugnikalnį. Tai sakė... Taip, kopimas 10-11 dienų, aklimatizacija, kiti dalykai, bet jau tenais prie viršūnės, žinok, kumštinės pirštinės, 2 batai, stora pukeška, pašiltukai ir žodžiu, grubiai temperatūra minus 20, visko gali būti, sako, gali ateiti ten su maikutė ir sako, mano pažįstama kopė per pūgą. Ir ten temperatūra krenta iki minus 20, minus 25 ir panašiai. Tai toksai
tricky, sako, sek informaciją. Tai sako, ok, jei kažko reikės, tai galėsiu vietoje dasipirkti būtent tam ugnikalniui. O visi kiti ugnikalniai ten 4, 5 iki 6 km. Pasižiūrė mano įrangą, irgi sako, viskas ok, ta pas tave, ką tu čia planuoji imti. Įkopiama neturėtų būti didelių problemų. Bet va, dėl to ojos, dėl skalado, tai nusako, pasižiūrėk orus ir susirink daugiau aprangos, nes mūsų, sako, kai buvo paskutinė jau kopimo diena, tai anksti ryte jie ten išėjo su tamsa, tai apsirengėm viską, nes stingo, viskas buvo šalto, o paskui ten jau kai saulė pakyla, tai jau labai staigi temperatūra irgi kyla. Tai va, ta pati pradžia tai būna šalta. Žiūrės, kaip su tais batais seksis, bet manau, gal visai nieko bus, pasimsiu storas kojines, pašiltukus, tos pačius pašiltukus galiu įsidėti pirštinės, tai gal visai ir nieko bus variantas. Bet kokiu atveju turėsiu patirties iš ankstesnių ugnikalnių, tai dabar man yra tiesiog vienintelis fokusas, tai atskristi į šalį, kad neatšauktų, kažkas neįvyktų, dar beje COVID testai, nu, tokie va visi dalykai, tai kad tiesiog atskristi į šalį. O kai būsiu šalyje, jau bus kur kas paprasčiau ir jau bus galima vietoj ten pasiderinti dalykų. O dabar, kad neatšauktų, šalis, good. Žodžiu, turiu žinių dėl Fuji. Fuji Lietuva, Fuji Film Lietuva atsiūs man kitą body, kitą modeliuką, kuris vadinasi XS10 ir taip pat kitą lenzę. Šita lenzė yra 16-80, netrumpa lenzė, galima daug prizuminti, bet net yra truputį tamsoko F4. Tai dabar, ką man jie atsiūs pasibandymui, tai 18-55, bet F bus 2,8. Tai vadinas, tas objektyvas bus ant to blūro backgroundinio geresnis negu dabartinis mano objektyvas, bet vis tiek prastesnis negu šitas fotikas gali. Bet čia to blūro nelabai net jaučias, nu biškiai jaučias, gatvėj gal labiau pasijaustų. Na be žodžiu, tas naujas, tas kitas modeliukas, jisai yra lengvesnis. Kokybė turbūt bus kaip XT3, ne kaip XT4, bet turės taip pat flipscreeną ir turės IBIS. Tai vadinasi, turėtų būti kaip ir stabilesnis, mažiau drebėjimo. Mažiau drebėjimo turintis fotikas negu mano šitas XT3. Ir tada gal turbūt aš jį imsiu į kelionę. Tai kol kas laukiu siuntinuko, manau per porą dienų ateis. Ir pirmadienį galėsiu daryti pirmasias apžvalgas. O kol kas tvarkausiu aš bordato. Tai gero jums vakaro, gero savaitgalio, pailsėkit. Jeigu nesilsėjote, išsimatysime ir to, bičiuliai. Ačiū, kad prenumeruojat. Ačiū, kad esate. Čiau.